dykuma lygu ir žydėjo liturgijoje ir architektūroje ir privilegijose, bet kažkur dvasiai vis mažiau vietos buvo. Viskas tarsi po kilimėliu atsidūrė. O paskui bažnyčios istorijoje kažkokiu momentu jis taiga išnyksta. Garbė Jėzui Kristui, sveikinu visus tęsiančius kelionę viešpaties šalome, ramybėje, vienybėje su Kristumi, nuo trokštančius daugiau prisipildyti šventąją dvasę, kaip mes esam jau kalbėję, kad taip kaip žydai kiekvieną dieną turėjo vis iš naujo rinkti maną, tam, kad įprastų, susiformuotų tokį įprotį, priklausomybę nuo Dievo, nuolat ieškoti Dievo valios, ieškoti Dievo jėgos, kad turėtų jėgų gyventi Dievo žodžiu, kad turėtų jėgų mylėti taip, kaip Dievas mus moko ir laukia, mylėti vieni kitus, mylėti viešpatį Dievą visų protų, visą širdimi, visą sielą, visomis jėgomis. Va, ir be šventosios dvasios pagalbos mes, nepasilikdami Jėzuje, nepasilikdami jo dvasioje, esame nevaisingi. Nevaisingas mūsų religinis gyvenimas. Galbūt mes ir pamaldus, skaitydami parašytas maldas, litanijas ar kalbėdami rožančių, kur nereikalauja daug fantazijos, kaip sakant, tik lūpų darbo, ir, bet tik sukalbėti, kad tik sukalbėti, kuo daugiau sukalbėti, įsipareigojam, prisižadam, ir jau tai tarsi sudaro mūsų pamaldumo tokia būsena ar forma palaiko, ne? Bet nebūtinai tos maldos veda mus į susitikimą su Dievu, į asmeninį susitikimą su Dievu. Ir ypač, kai yra daug maldų į šventuosius ar mergelę Mariją, kiek lieka iš tikrųjų dėmesio sutelkto asmeniškai į Dievą, į Kristų, ieškant jo valios, stengiantis pažinti jį asmeniškai, ir kiek yra tose maldose tokio tik tais apsidraudimo, kad man gerai sektųsi, kad man viskas, kad aš gerai jausčiausi, kad būčiau sveikas, kad darbas sektųsi, dar kažką. Kiek iš tikrųjų yra troškimo ieškoti Dievo jėgos, Dievo šlovės, kad daryti darbus su Dievo jėga, tam, kad būtų, kaip Jėzus mokina, kad būtų pašlovintas tėvas jo pavyzdžiu. Va, ir kaip šventoji dvasia konkrečiai veikia žmogaus gyvenime, čia knygelių neužteks ir mano mokymai netiks. Čia reikėtų liūdijimų, gyvų liūdijimų, kaip šventoji dvasia veikia kiekvieno žmogaus gyvenime atskirai ir labai ko gero skirtingai nuo to, kiek tas žmogus tai šventai dvasiai atsiveria. Mes žinom Jėzaus pažadus apie šventąją dvasią, kad ji turėtų daryti pagal jo planą, pagal jo fantaziją, supratimą. Jis daug yra davęs pažadų per pranašą Joelį, prisimenam, ten sapnuos sapnus, matys regėjimus, kalbėjęs kalbomis, Jėzus žada, kad jį liūdys apie jį, parodys pasaulio klaidą dėl nuodėmės, dėl teismo, dėl teisumo, dėl vesi tiesos pilnatvę. Apaštalas Paulius kalba, kad šventoji dvasia meldžiasi mūsų lūpomis. Vat apaštalų darbus skaitant, mes matom, girdim liūdėjimą, kaip šventoji dvasia veikia apaštalų laikais. O paskui bažnyčios istorijoje kažkokiu momentu jis taiga išnyksta. Tuos šventosios dvasios veikimo ženklus, tuos tokius regimus,
kaip kalbėjimą kalbomis ar stebuklus, gydymus visokius, pakeitė ritualai, tam tikras patirtis, tarsi užmaskavo, paslėpė, nu, tikėjimų priimant žmonės, vieni daugiau, kiti mažiau, kažkiek patirdavo, bet viskas tarsi po kilimėliu atsidūrė. Aišku, tų patirčių šventosios dvasios buvo, bet kažkokiu metu, kai bažnyčia gavo daug privilegijų ir išsivystė, galbūt filosofija, teologija, mokslai, autoritetai, bažnyčios didingos, liturgija, sakramentai, tai šventoji dvasia, atrodo, liko tik liturginiuose tekstuose minima, vienoje kitoje maldoje. Ir tai tas maldas, kurias mes šiandien į šventąją dvasią meldžiamės, jos gerokai vėliau visai neseniai sukurtos prisiminus šventąją dvasią arba galbūt atėjus laikui po tam tikrų bažnyčios patirčių, kaip ugdymo programą praeinant savotišką, galbūt tokia kaip dykuma dvasinė, nors ta dykuma lygu ir žydėjo liturgijoje ir architektūroje ir privilegijose, bet kažkur dvasiai vis mažiau vietos buvo tikinčiųjų gyvenimuose. Tai va, todėl sunku šiandien įvardinti labai skirtingos žmonių patirtis. Aš galbūt galėčiau paliudyti trumpai, kaip šventoji dvasia veikia mano gyvenime. Man labai svarbus yra tas Jėzaus pažadas, kad ji liūdys apie jį. Liūdys apie mane, sako Jėzus. Taigi man brangus tas pažadas ir aš prašau dažnai, kad šventoji dvasia liūdytų man Jėzų, Jėzaus meilę, kad duotų man jėgų tikėti Jėzaus meilę. Pasitikėti juo, darant tam tikrus žingsnius, tam tikrus darbus. Taip pat aš prašau, kad ji kalbėtų mano lūpomis, mokytų žmonės, kad aš galėčiau tarnauti kaip Kristaus pavyzdžių, kaip mokytojas, mokydamas žmonės bažnyčioje. Ypač liturgijos metu, pamokslo metu aš einu prie altoriaus, prašau Jėzau, būk su manim, tavo dvasia te vadovauja man, te įkvėpia mane, kad aš kiekvieną žodį ištarčiau su tikėjimu, padėk man išlaikyti dėmesį tavyje, žiūrėti tave, gerėtis tavim dvasioje esančių mūsų tarpe, ateinančių per žodį ir panašiai, padėk man šventoji dvasia atpažinti Jėzų. Aš taip meldžiuosi ir tikiu, kad ji taip ir veikia pagal mano maldą, kaip aš prašau. Ji gaivina mano širdį, kai man sunku yra, kai turėčiau jaustis vienišas, nesijaučiu vienišas, nes ji liūdija man Jėzų, aš jaučiu Jėzaus artumą per šventąją dvasią. Ir ji, tikiu, meldžiasi mano lūpomis, kaip aš prašau. Ir kartais aš tiek melsdamasis, o čia geras tekstukas, kad tik neužmirščiau ateity. Arba kai pamokslauju, mokau žmonės nepažįstamoje auditorijoje, kaip sakant, naujai susitikęs ir nežinau, nuo ko pradėti, ką daryti, kaip čia pradedu ten velti, susipažinėti su žmonėm, klausinėti žmonių ir pareina žodelis man. Ir aš, be mokydamas kitus, pats mokausi ir klausausi ir dažnai sakau, o kad tik to neužmirščiau. Čia gera mintis, naujas dalykas. Ir Dieve, duok man tuo gyventi. Ne tik, kad neužmirščiau, bet kad aš tuo gyvenčiau. Pamokslaudamas aš darau ir apsisprendimus, pasiryžimus. Dieve, duok man tuo gyventi, ką aš išpažįstu lūpomis. Tai va, aš taip bendradarbiauju su šventąja dvasia ir aišku, daugybė kitų dalykų galima būtų pripasakoti, reikėtų atsiminti, bet mes turime laiko rėmelį tokį, kad per daug jūsų nenuvarginčiau ir laiko nesugaišinčiau, sakysiu jums iki kito pasimatymo.